Tai va, praieškojom detalių, nusprendėm, kad ant seno darbinio nieko čia mes nerasim. Ir už 100 eurų paėmėm komplektą MT-80 darbinį su saulės velenu kartu. Geros būklės ir perėjimas ir mova. Kitas irgi. Labai nesimaskatuoja. Guolius visgi nusprendžiau pakeisti naujais. Nes šiek tiek klebėjimo turėjau, šardžius vieną radau net ir subirėjusi. Taip pat atkreipiu dėmesį, kad movos saulės velenų skirtingos. MTZ50 tokia, o 80 tokia ir visai kitoj vietoj. Fiksavimo varžtas sukasi. Pločiai skiriasi. Taigi, dėsim nuo 50. Taip, guolį saulės velenui pakeitam. Gal kam prireiks numeris toks. Dabar reikia šitą movą pirmiausia kišti traktorių. Čia turi įsistatyti šakutę. O tada jau kitą patį veleną jau reikia kišti ir kažkokiu būdu reiks atitaikyti fiksaciniam varžtui skylę. Nu va, gal šiek tiek matos ten. Tolėliau yra šakutės fiksatorius. Ir jį turim statyti movą. Taip, saulės veleną įstatėm. Ir atkreipiu dėmesį. Jeigu matysis. Yra fiksacinis varžtas. Va, tiesiai per vidurį, kuris fiksuoja guolį. Jo neišsukia velino, niekaip neištrauksit. Toliaus rinkinėjom darbinį. Tai dedam naujus reboklius. 80x105. Du vienetai. Tada didesnis guolis. 310, mažesnis guolis 209, tada žiedas, tada dar vienas 209 guolis. Tada maunam būgną. Sumojam būgnus. 208 guolis. Užveržiam, užfiksuojam, kad neatsiveržtų. Sudėjom juostas. Fiksacinį žiedą. Pratepam hermetiku. Ir į traktorių. Štai, darbinis vietoj. Dėkui, prenumeruojate. Kitoj daly parodysiu, kaip susireguliuoti darbinį po pakeitimo.